Taigi, na kągi, skaičiuosiu su jumis, sveikinuosi ir aš Muškutis, ir šiandien pasirodo, kai matot, esam Winning Privilege Melpyje, ir šiandieną parodysim aktyvų aukšlių spotą. Tai va, šiandieną esu Winning Privilege Melpyje, į kam reikia baitfisho, tai čia yra pats, sakyčiau, dabar geriausias spotas, kurį gali pasigauti, taip toliau, nes va, su dviem iškeriam gaudu, jau turiu 3 aukšles, ir matot, netgi markerį nuo tramo 8 gramų, kaip ir dacia vakar pasikeitė, tas pats ir blikai. Nebe nuo 40 gramų, nuo 38. Įdomu, įmanoma padaryti būtent šito dydžio aukšlę į baitfišą. Ne, neįmanoma, ok, nuo 40 iki 70 tiek. Bet markeriai nuo mažiau dabar prasideda. Tai visai įdomus dalykas. Op, štai kibimas, vėl aukšlytė, maža, bet vis tiek. Tai va. Štai užsimetam, tai šiandieną randuosi pačiam pirmutiniam žmelbį, kurio atsirakinsiu, tai bus moskytas ir finningas. Esam šiandieną upėj, bet upės prūdė galima sakyti tokiai lyg senvagiai. Ir štai čia va srovės galima sakyti visiškai nėra. Tai va, gan patogu, bet iki čia dait, matot, reikia eit per tiltą. Esu 2-4 kvadratė žmelpėje, kai matot, štai čia va. Ir jeigu neturi žmelpą, tai atsiponysit kažkur tai štai čia, perėsit per tiltą ir pasuksit į dešinį ir prieisit tą prūdą. Tai va, palyginus tikrai yra gan paprasta, bet toksai visai neblogas ir aktyvus dabar spotas šiuo metu. Tai va, į kam reikia aukšlių, tikrai ateikit, pasigausit čia jų nemažai. Tai va, koordinatės yra 84, 113, gaudysiu šiandieną su telestikais, sakydžiau, su telestikais yra patogiausia. Aišku, aukšlės gaudomas su plūdė, ne su dugnyne, su plūdinė meškerė. Ant dugnynės pagauti mano, bet ten tikrai tikslingai prigaudyti nelabai šiais, o kibimas čia bus varlė, ne? Jo, varliukas. Kermitas, ok, štai. Štai, gerai, pasiimam šitą meškerę. Pasižiūrėsim, kas čia daužia, op, yra aukšlė. Nu va, 20 gramų, štai užsimetam vėl, pam. Nu, kažkur ten taip toli nereikia, maždaug va čia labiau štai pusėj. Matot, ir valiuo pasitaiko, tai irgi visai fainas dalykas. Bet va, 3 minutės, 6 žuvis, visai neblogai. Ir aukšlių, op, vėl žuvis, nėra plūdės, varliukas vėl. Mat, varlės irgi visai neblogai šitam spote kapoja, kas irgi yra visai neblogas dalykas, nes varlės galima į baitfišą pasidaryti, o ant varlių, žinokit, labai gerai kimba vėgelės ir taipogi unguriai. Tai va, su ir ungurio trofėjų pasigavęs ant varlės ir belai burboto trofėjų ant varlės, tai va, irgi labai fainiai. Op, štai vėl žuvis, turim aukšlę, tai va, tai išsitraukiam, bam, čia markeris aukšlės nuo 50 gramų eina. Trofėjus 110 gramų. Tai palyginus šiaip yra žiauriai lengvas trofėjus, jei kas neturi, tikrai labai lengvai galite užsidaryti. Tikrai nelgai užtruks. O blutegas eina nuo 160 gramų. Tai irgi palyginus nėra iš sunkių tų blutegų. Nėra, aišku, lengva blutega pagauti, nes blutegas yra blutegas, bet nėra ir sunku, sakyčiau, jeigu pasėdėtumėt ant aukšlių ir kelias realybės dienas, tai manau, tikrai yra nemažas šansas pasigausit. Tai va, o, kem 8 gramai. O, žiūrėkit, čatas nebe nuo 50, nuo kem 8 jau. Ok, va, ir su dacijam padarė kitaip ir su blikais, tai visai fainai, man tinka. Man čia tas patinka, pakeitimas. Dabar galim ir daugiau silverio pasidaryti. Ypač tie, kas mėgsta plūdę, tai va, ypač jum gerai. Tai va, o gaudant aukšlės, geriausias masalas tai būtų dzikas. Pats geriausias tai bus mūsų, aišku, tada antras, sakyčiau, per barlį, ten jau toliau dzikai, bloodworm'ai, taip toliau. Tai va, štai kibimas, pam, čia mes turim varliuką, kermitą. Štai išsitrauksim greitai. Op, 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 patik čia. Šiam 3 gramai, nu va, užsimetam vėl. Pam. Nu va, fainai. Vėl kibimas buvo. Čia, op, yra. Nu va, yra 1 gramo varliukas, užsimetam. Tai va, gilis yra 18 cm, šiaip labai mažas, nes visiškai sėkliui tos aukšlės kima, bent jau rašiam fishing'e, realybė kažkaip jas mėgsta tarp vidurinio sluoksnio vandens arba paviršiaus. Tai va, būna dažniausiai viens iš dviejų, čia jau priklauso irgi ir nuo pašaro, kaip pateiksit, taip toliau, nes jam būna tai debesėlis, tai perdrėkintas pašaras ir taip toliau, tai visokių įdomių būdų yra. Ypač gaudant tą aukšlę, tai visai įdomiai, tai va. Taip, tai kai matom, vėl kibimas buvo ant šitos meškerės. Tai va, kabliukas yra S24 dydžio, ant šitos, man rodos, 22 galbūt užsidėsiu su. Jo, 22.
Valą naudokit kuo mažiau kilogramų, geriausia būtų tiesiog paprastas fluorokarbonas arba monofilamentinis valas. Dar viena aukšlė. Gerai, štai užsimetam vėl. Nu, va, super. Per 6 minutės turim 14 iš viso žuvų. Kai mat, kibimas tikrai geras, kimba aukšlė visą dieną, visą vakarą, visą rytą, naktį tik tai nekimba. Bet naktį, tai žinot, čia su pūlėm mažai palyginus, ką pagausit, jeigu žuvo tokių žuvų. Nidacijas ten taip turiu, nieks neima. Nu, užsimetu irgi va. O taip, tai kabliukai irgi nėra labai didelio skirtumo, tiesiog va, jeigu norite tokius mažus naudot, man rodos prasideda jau tiem ypač mažos išmeros nuo Simmons Happy Hook kabliukų, bet tuos atsirakinsit lyg ir 8 ar 7 lygio, lyg ir 8. Tai va, tada jau galėsit naudot tos mažus visiškai kabliukus, aukšlėm jie labai labai gerai sueina, va dar viena aukšlė, 4 gramai, štai užsimetam vėl, pam, tai va, ant šitos, kai matote, irgi musę užsidėjęs esu, 1,5 kilo valą. Taipogi, va, per barlį gali pabandyti, bet jeigu norit ir varliukų pagauti, tada jau dėkit musę. Tai va, dar kartais būna, bloodworm pasitaiko irgi, varlių, gan mėgsta jos irgi pakipti, tai galima netgi ir ant to pabandyti, čia kaip kas norit, o kibimai ant dviejų meškerių ir kurią čia dabar rimt. Na nieko, va, 27 gramai. Čia ant šitos kažkas yra. Op, varliu, ne varliukas, šliukas, ok. Štai, užsimetam vėl. Kibimas ant kitos nėra, nėra. Tai va. Visai fainai, galima čia per happy hour procentų pasikelti, ypač tie, kas neturi, tai tikrai pasibandykit, pasikelsit tikrai. Čia irgi su jom atsimenu nemažai procentų damušęs esu. Klupunelom atsimenu irgi ten sėdėdavau, gaudydavau, keldavau procentus. Tai va, tas pats ir su aukšlėm būdavo. O taip tai, šiandieną kaip ir viskas bus, maždaug parodžiau aukšlių spotą, taip toliau, kaip gaudyt, ant ko gaudyt. Ir štai tai va, kibimas vėl, čia mes turim, ką mes čia turim, na aukšlė 20 gramų. Tai va, taipogi, galit prisijungti Discordą, nuoroda yra aprašyme po video. Discord yra kanalas padimo anketos, ten užsipildę anketą, jei kas norit, galit pakliūti Russian Fishing 4 čatą, yra 300 žmonių šiuo metu. Kibimas vėl, ten 2 gramai aukšlė. Va, užsimetam. Gerai. Bet va, mat, gerai prigaudžiau. Tikrai nemažai dabar čia markeris, nu biškį mažiau eina, tai irgi labai fainas dalykas. Tai va, taip, tai šitam video bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjote, nepamirštam paspausti subscribe mygtuką ir susimatysim kitam epizode. Tai va, parašykit komentarus, kaip jums sekasi irgi žvejybose, taip toliau, realybėj dabar būtų visai įdomu išgirst, nes pats irgi nemažai žvejoju, bandau bent jau video padaryt. Tai tik ne visada išeina, tai kartais yra šiam fishingą, tai vėlai įkeliu, tai čia iš karto tai pasakau. Būtų įdomu pasakyti, ką jūs gaudėt, galbūt pasisemčiau kokią idėją, ką pažvejot, taip toliau. Bet taip, tai viskas, ačiū, kad žiūrėjot ir iki.